Nežaidėm labai gerai, ypač gynyboje, bet iš kitos pusės labai jau čia daug toks periodas, kur susidarė labai daug rungtynių ir tikrai nėra lengva. Sakau, polime buvo daug gerų momentų, išnaudojom kai kuriuos savo pranašumus, kamuolys kartais judėjo tikrai labai gražiai, bet gynyboje padarė per daug klaidelių, tokių, kaip sakant, negalvojant ir tikrai Pasvalys daugiau mažiau laikėsi rungtynėse. Bet, sakau, svarbiausia, kad žaidėm visi, svarbiausia, kad, sakau, jauni žaidėjai įnešė kažkiek tai energijos ir davėm palisėti pagrindinio. Sakot, žaidėt visi, bet šiandien Lima nerungtyniavo, nors buvo registruotas. Jo, reikėjo duoti vis tiek kažkaip piški truputį, reikėjo duoti pažaist Antanui ir Robertui, ir tikiuosi, kad Augusto jisai taip ir toliau įeidinės į ritmą ir sakau, visai gerai dabar žaidžia šiuo metu, taip kad svarbiau yra kažkiek tai kitų žaidėjų indėlis ir kad jie gautų žaisti. Kalbant apie Paulių Valinską, šiandien ir drąsiai žaidė polime ir turbūt gynyboje indėlis svarbus, nes vis tiek žaidė prieš Deriką Lau, turbūt pagrindinis akcentas buvo čia, ar ne? Ne, nu jisai vis tiek, sakau, mes esam, sakysim, su Varnu 14, esam visi lygus. Aš noriu, kad jie suprastų, kad belie kurio momentu mums tikrai reikia visų. Sezonas ilgas, sezonas yra 80 rungtynių, mums reikia ir Valinsko, ir Azėjos reikia, tikrai reikia visų. Ir kuo daugiau bus galimybių, tuo norėtume, kad į paskutinę sezono stadiją geriausi žaidėjai ateitų šviežesni. O tai yra tik tai vienas kelias kažkur kažką rizikuoti ir duo polisio ir žaisti su jaunesniais, tą ir bandysim daryti. Ulanovas nemažai žaidė ketvirtų šiandien, turbūt prie varžovų teko taikyti, Solisevičius ar ne? Toks... Ne visus. Komandos, jūsų komandos taktiniai čia sprendimai? Ne visai prie varžovo taikymės, sakau, daugiau šnekėti nelabai noriu. Šiandien buvo retas atvejis, kaip pralaimėjote kovą dėl kronų, tai kaip manote, kokios to priežastys? Reiškia, Pasvalys daugiau atletiškesni negu CSKA, negu gal tas Sarajus, negu Fenerbahce ir taip toliau. O iš kitos pusės sakau, vyrai yra žmonės ir kiekvienas rungtynės apšok kažką apstumdyti, apibėgti, pademonstruoti didesnį norą, ko gero nėra įmanoma. Taip kad vėlgi aš stengiuosi žiūrėti į žmogiškas pusės ir jie nėra robotai.